Taip, labutis. Tai šiandien tokia, galima sakyti, simbolinė dienelė, nes baiginėjo antrą mėnesį be džemperio. Ir sugalvojau įrašyti tokį ilgesnį filmukėlį, nes viskas nors paklausė, kaip sekasi, tai ar dar be džemperio, ar nesušalu, kaip šildausi, ar šildausi ir taip toliau. Tai vis dar be džemperio, sekasi puikiai. Sekasi puikiai. Iš tikrųjų, pripratau prie tokio jau oro. Dabar, tačiau, žaliais visai. Prie tokio oro pripratau. Dabar mačiau, pranašauja jau ir minusą, arčiau nulio. Tai bus toksai, va, įdomesnis variantas gal to, kad kažkaip vėl toks kaip žingsnis, nes buvo rugsėjis labai šiltas, tada toks žingsnis į va tokį orą, kur maždaug apie 10, ten 5 buvo, 3, bet tarp kokių 8-13, taip pat. Ir dabar va, lapkritį vėl taip šiukšt ir vėl jau arčiau nulio, dar toks žingsnis. Tai šitas laipsniškumas man tai jisai labai patinka, nes nėra kažkokio tokio, dabar vat jeigu iškart minus 15, tai būtų gal sudėtingiau, o dabar kažkaip nejaučiu per nelygį didelį diskomfortą, dėl to vis prisigalvoju, kaip tą diskomfortą padidinti. Ne visada, kartais jau užtenka, bet savaitgaliais dabar pradėjau vat, į šaltą vonę gulti, tai po jos apima stiprus drebulys. Bet šiaip judant, gerai, padarykim taip, kaip šildaus. Tai šį kol kas geriausia būda šildymuisi, nieko geriau nėra kaip už judėjimą. Ir dabar, pavyzdžiui, jaučiu, kad oras pučia vėjas į kaklą, vėsų, bet ne, jau nėra nei drebu, nei rankos šiltos. Visas pats jaučiuosi šiltai. Dėl to, kad judu. Jeigu sustočiau, esu buvęs ir ilgiau kieme, tai kai sustoji ir tiesiog sėdi, nieko neveikia, tada pradedi jausti, kaip atsiranda kūne įtampa. Ir ta įtampa paskui virsta į drebulį. Tai geriausia šildytis tiesiog pajudant. Pajudi bent kažkiek įdėti ir tada jau šilčiau. Kitas dalykas su šito susijęs yra tas, kad didžiausia iš juokingai gali būti, bet daugiausia šalčio patiriu namuose. Nors namuose tikrai nėra šalta, yra gana šilta, bet situacija tokia, kad kadangi nevaikštau ir čia nežinau, ar matosi, kelią atstatyti į priekį, kojos ypač pavažiavus va dviračiu ar tiesiog pabuvus kieme, kojos o žmogus su vežimėliu iš Marksės albumų pareina, tai kojos
sušalą ir kai grįžtu namo, jaučiu, kad namuose šilta. Ta paviršiaus temperatūra odos jaučiasi, kad jinai yra labai šilta. Kambarį šilta ir oda tą jaučia, bet kai nurimstu ir nebejudu, ypač jeigu atsisėdu ant sofos, kuo susidedu į viršų, tada tos įšalę kaulai mane pradeda vėsinti. Kadangi kojyčių raumenų tenai nieko nėra, yra tik tai kaulai ir skurytė, šiek tiek kitos mėsytės, tai tekant skysčiams iš kojų į visą likusį kūną, toks jaučiasi, ta vėsa yra iš vidaus. Ir va ta vėsa, jinai iš tikrųjų tokia, kurios neišeina taip lengvai ir greitai sustabdyti. Nes kol nesušyla kojas realiai, tol ir nesibaigia ta vidinis toks pašalas, vidinis drebulys. Tai vat. Tai iš to ateina kitas šildymosi būdas. Jis toksai biškelį netoks gal paprastas iš vienos pusės, nes nepaprastas to, kad jį sunkiau apibrėžti. Bent jau kol kas neturiu aiškesnio tokio metodiškesnio apibrėžimo, kaip tiesiog sąmonės ir dėmesio nukreipimas į savo vidų. Nukreipimas va čia, va į centrą. Ir tas nukreipimas turėtų būti ir su kvėpavimu, ir su dėmesiu. Tai va, tai paprastai va. Ir kitas pagerinimas šito dar būdo yra tokie trumpi kvapo užlaikymai. Šitą atradau, kai važiavau su dviračiu ir taip jau kažkaip tikrai vėsų buvo ir galvoju, paeksperimentuosiu su kvepavimu. Tai atradau, kad padeda, kai jau ir judėjimas nebepadeda, tai tada padeda toksai kvepavimo tokie užlaikymai. Tokie op, už, ir pasi va tokie kvepavimai intensyvus, tik dabar jie netokie gilus yra, bet jeigu reikia, kuo gilesnis kvepavimas, tuo labiau taip kažkaip užkuria. Bet tai nėra tai, kad pasidaro šilta, tiesiog laikinai, kuriam laikui baigėsi drebulys. Tai vat, tokie du šildymosi būdai ir tokie reikalai. Kas čia dar galvoju apie... Ai, buvo klausimai dar, kiek laiko taip galvoju, ar čia visą žiemą. Tai nežinau, neturiu užsibrėžęs, kiek turėčiau tai daryti. Žiūrėsiu, iki tol, kol matysiu, kad noriu apsirengti. Kas čia dar vieną kartą per šitos du mėnesius buvau užsiklojęs plėdu. Buvo taip, kad guliau į šaltą vonę. Tada iš jos neužilgo ėjau į sporto salę per kiemą, žinoma. Tada po salės dar reikėjo eiti iki paštomato, kuris iš pusantro gal kilometro, gal daugiau. Taip, pirmyn atgal taip susidarė.
Ir kai grįžau, dar valgiau vaisių kokteilį, kuris yra su šaldyto uogom, bet tos šaldytos uogos jau buvo ištirpę, bet vis tiek maistas nebuvo šiltas maistas. Tai kai pavalgyt, dar nu tas vat susidėjo, kad atsisėdau ant sofos pavalgyt, susikėliau kojas ir labai, labai buvo toksai jau didelis drebulys. Tai vat vieną kartą užsiklojau su plėdu. Ir pačioj pradžiai, kada aš ten spalio pradžiai buvau atsigulęs vieną kartą į vonę susišilti. Daugiau kažkaip tai dabar taip mažiau to noro yra susišilti, taip reikia gal jau. A, ne. Dar pavarysiu. Tai šitą pusę paskat gal. Tai dabar tokio noro kažkaip nebėra šildytis tokiais kažkokiais išoriniais susišildymo būdais. Mes reikia dviruti nuo šalygatvę. Tai bandau tiesiog, kad ir apima drebulys, tai tiesiog drebu ir tiek, padrebu, jisai anksčiau ir vėliau praeina. Ir ai va, ką dar pastebėjau, kad labai pradėjo darytis šiltą naktį miegoti. Ypač jeigu būna diena gerai atvėsęs ir visą dieną plius minus taip toksai, ar tai lengvas drebulys, ar tiesiog vės, ir tada į vakarą sušylu, nes kūnas vis tiek šildosi, bando šildytis pats iš savęs, ir tada kai jau sušylu, atsigulu į lovą dažniausiai ir tada dar lovoj užsikloju. O tokios prabangos kaip užsiklot savo dieną neleidžiu, tai dažniausiai atsibundu visiškai išsinėręs iš patalų. Dar tada taip pamiegu ir kažkada pareičiais užsikloju vėl, jau sušalę, vėl kai jaučiu atsibundu, kad jau šalta. Tada vėl užsikloju ir tada jau miego iki ryto užsiklojęs. Tai tokį dalyką pastebėjau. Ir ką dar čia pastebėjau? Dabar nieks nešauna galvą. Tai va, tai jeigu kartais kažkas darė planų, ar turi tokį klausimą, pastebėjimą, tai parašykit ir galėsiu atsakyti. Plus dar įdomu, tai dabar pagalvojau, ar aplamai tokio ilgesnio formato filmukai žiūrisi, ar biškiai visgi per ilgas ir kažkaip konspektuočiau geriau, ar iš vis tekstų, ar visai susiklauso, susižiūri. Tai man bus tokia nuoroda į tai, ar verta tiek čia pasakoti ir filmuoti, ar tiesiog geriau trumpiau ir neišsiplečiant. Tai va, tiek šiandien apie gyvenimą be džemperio.